mes dabar turėsim duonos laužimą. Paskui gal dar pabaigoje kas nors pasimels, va Gabrielė, ar kas norės. Paklausykit, brangieji. Aš labai noriu prieš duonos laužimą paskaityti tokią rašto vietą. Neteiskite, kad nebūtumėte teisiami. Mato 7. Kokių teismų teisėte, tokių ir patys būsite teisiami. Ir kokių saikų siekėte, tokių ir jums bus atseikėta. Kodėl matai krislą savo brolio akyje, o nepastebi rasto savojoje? Mes viską matom pas kitus žmonės, kas blogai, ane? Ir ką mes darom? Piktinamės. Jeigu matai brolį nusidedant, ką reikia daryti už jį? Melstis. Kodėl matai krislą, man tik klausė, savo brolio akyje, o nepastebi rasto savojoje? Reiškia, visų pirma į save, žiūrėkim, gerai kiekvienas. Arba kaip gali sakyti broliui, leisk, išimsiu krislą iš tavo akies, kai tavo akyje rastas. Kaip tu gali padėti kitam žmogui, jeigu tu jį teisi, jeigu tu pilnas kartėlio, neapykantos, pagiežos jo atžvilgiu? Tiesa? Jeigu tu nori pasakyti žmogui tiesą, tau reikia ją meilę kalbėti. Kur yra meilė, ten yra Dievas. Amen. Veidmainį. Pirmiausia, išsiritink. Rasta iš savo akies, o paskui pažiūrėsi, kaip išimti krislelį iš savo brolio akies. Iški svarbiausia mums patiems save susitvarkyti. Nereikia, jeigu tu piktinysi kitų žmogum, reiškia, jau su tavim yra problema. Jeigu tu apkalbinėji kitą žmogų, matydamas jo klaidas ar kažką, reiškia, tu jau turi problemų. Ar sutinkat su manim? Čia prosto, lygko. Amen. Nes pamatyti problemų čia išminties nereikia. Čia didelio proto nereikia. Vat. Ir todėl, kada tu kažką matai, labai svarbu nepasiduoti spaudimui, o pačiam nusižeminti ir tvarkyti savo širdį. Amen? Tai va. Ir nebūkim tokie vaidmainiai ir tikrai, žinot, tai yra labai svarbu. Tai yra labai, labai svarbu tai, ką mes dabar perskaitėm, kad mes iš tikrųjų mylėtume vienas kitą. Kad čia būtų meilės atmosfera. Kad yra tokios vat, kažkokios ribos, kurių mes neleistumėm savo peržengti. Kalbėti blogai apie kitą žmogų. Mąstyti net blogai. Kad Dievas padėtų mums išsaugoti tyrą širdį. Kad mes laimintumėm vienas kitą, mylėtumėm vienas kitą. Ir kai Jėzus paskutinė vakarienė, tarp kitko šiandien pas mūsų vakarienė, paskutinė pasninko diena, plovė kojas savo mokiniams. Jisai sako, matote, aš sako, viešpats ir mokytojas, aš plaunu kojas mokiniams. Jūs sako, mane vadinat mokytoju, taip, aš toks esu, aš mokytojas, viešpats. Ir vat aš, būdamas toks dydis, toks galingas, aš plaunu kojas mokiniams. Ir sako, jūs būsit palaiminti, jeigu jūs lygiai taip pat elgsitės ir darysit. Aš čia cituoju atmintinai. Krikščionybė yra plauti kojas vienas kitam. Matai žmoguje problemą, melskis už jį. Pakviesk jį į kavinę, pabendrauk su juo. Kažką pasakyk, arba namo pakviesk. Padėk tam žmogui, kai tu matai jo problemą. Matai kito žmogaus silpnumus. Matai kito žmogus nuodėmes. Tu palaiky geriau tą žmogų. Paimk už jį pasninką. Matai, jis blogai apsirengęs. Neapkalbinė, kad jis blogai apsirengęs. Rūbų jam nupirk. Nu čia maždaug taip būna. Tai va, būkim tokios širdies, brolių sesės. Brolių sesės. Mes didelė šeima. Nuostabi šeima. Mylėkime vieni kitus. Plaukime kojas vieni kitiems. Nesipiktinkime. Net Jėzus sakė, palaimintas, kas nesipiktina manim. O kada tu matai kito žmogaus klaidas, tu visada turi pagundimą pasipiktinti. Ir jeigu tu nesusitvarkai širdį, tu gali, tave tai gali spauti ir tu gali pasileisti kartėlį, piktintis, po to prasideda apkalbos ir taip velnės greuna ir tave, ir per tave, ir visus aplinkui. O tegul Dievas geriau būna
stato per tave. Aš sakyk, gyvas akmo. Aš statydinosi dvasinius namus. Aš gyvensiu pagal dvasę. Aš visų pirma žiūrėsiu save. Nesuprantat, bendruomenė auga, brangiai, žmonių daugėja. Ir visokių yra klausimų, sutinkat su manim. Todėl visada turėkime tokią nuostatą. Visų pirma, aš susitvarkau savo širdį, aš nusižeminu prieš tave, Viešpatie. Ir kada jau tu nuolankus nusižeminęs, tu tada žiūri, kad tu jau tavęs ir nebeerzina niekas. A kai tik tai tu toks jau protingas pasidarai, visi pradeda tave erzinti. Ir tu galvoji, kad čia viską geriau už visus supranti. Taip? Tai va, brangieji. Ir aš noriu, kad paprašyti, kad ateitų dar muzikantai.